Angela Dorotėja Merkel, Vokietijos politikė ir buvusi mokslininkė, buvusi Vokietijos kanclerė, Krikščionių demokratų sąjungos vadovė. Ji pirmoji moteris, ėjusi abi šias pareigas, pirmoji Vokietijos kanclerė, gimusi po antrojo pasaulinio karo ir pirmoji rytų Vokietijos kanclerė po Vokietijos susijungimo. Olafas Šolcas, vokiečių politikas, šalies federalinis kancleris, socialdemokratų partijos veikėjas. Egonas Baras, Vokietijos politinis veikėjas. Gustavas Baueris, Vokietijos profsąjungų ir politinis veikėjas. Kurtas Georgas Kizingeris, vakarų Vokietijos politikas, trečiasis šalies federalinis kancleris, Krikščionių demokratų sąjungos pirmininkas. Francas Müntefering, Vokietijos politinis ir visuomenės veikėjas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.